Labas vakaras, nu, mano komentaras toks. Pirmą pusę sužaidėm labai gerai, išskyrus nesusitvarkėm su Lekavičiaus pick and roll į kairę pusę ir Lekavičius buvo tas žaidėjas pas jos komandai, kur pirmą pusę laikė Žalgirį žaidime. O antroji pusė nesusitvarkėm su pangos ir pick and roll, mūsų didelis buvo per žemai, taip kad manau, manau, tas lėmė šių rungtynių baigti, šie du žaidėjai. Ir neblogai kovojom dėl lentos ir neblogai asistavom, pritrūko puolime, ryškiai pritrūko tiek Davido Gailiaus, tiek Gordono, tiek Gudaičio, jau nekalbu apie Fisherį. Nu, norėčiau pasveikinti Broducą ir Jucikas už kitus geras rungtynės, taip kad laukiam, norint laimėti prie Žalgirį, reikia daugiau žaidėjų puolime ir mes tikrai trečias kelinys nulėmė šių rungtynių baigti, manau, bet daug leidom atitrūkti Žalgiriui ir tikrai tas manau, tas nulėmė visą rungtynių baigti, nors stengiamės ir grįžom į žaidimą į 4 taškų, bet kaip ir man sakiau Pangoso pick and rollas mum šiai dienai buvo antroji pusė, ypač kai pradėjo pataikyti Kulanovas, tai mum buvo sunkiai stabdomas. Tai tiek.